Antrą parą besitęsiantis snygis, kone pusmetrį siekiančios pusnys. Daugiausia kritulių pietų ir rytų Lietuvoje. Kelininkų įspėjimai ir uždarytos gatvės. Ypač sunkiai pravažiuojami yra atokesni rajoniniai keliai, todėl kai kurios savivaldybės prašo vietos gyventojų ir ūkininkų pagalbos. Dar 2 milijardai iš ES išsekusiam Ukrainos ginkluotės fondui, bet Lietuva apgailestauja dėl stringančių sankcijų Rusijai. Su Kremliumi siejama sukarinta grupuotė renka informaciją apie pasienio ir karinę veiklą Baltijos šalyse. Žvalgybos tarnybos, kai renka duomenis, jos tai daro kitaip, tačiau tai labiau panašu į kažkokią provokaciją. Šeši šalies kūrėjai paskelbti šių metų nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatais. Labas vakaras, aš Marijus Žiedas, eteryje Panorama. Dešimtmečio pūga Lietuvoje. Gausus snygis prasidėjo šalies rytuose, traukiasi į vakarinę dalį. Sinoptikai sako, kad jo intensyvumas slopsta, tačiau gali pasirodyti lijundra ir plikledis. Sudėtingos eismo sąlygos išlieka beveik visoje Lietuvoje. Savivaldybių kelius padeda valyti ūkininkai. Dalis mokyklų priverstos pereiti prie nuotolinio ugdymo. Oro uostuose atšaukti kai kurie skrydžiai. O Vilniuje futbolo maniežų iškilo grėsmė įgriūti, todėl sniegas nuo jo kastas ir naktį. Baltijos futbolo akademijos darbuotojai labiausiai baiminosi, kad nuo sniego nenukentėtų štai šis kupolas. Todėl talka buvo suorganizuota netgi naktį. Akademijos darbuotojai labiausiai bijojo, kad nepasikartotų scenarius, kai prieš ketverius metus Vilniuje dėl susikaupusio sniego įgriuvo panašus futbolo stadiono kupolas. Todėl sako, kai suprato, kad pūga nesiliauja, suskubo ieškoti pagalbos. Naktį darbavosi apie 100 žmonių. Buvo tikrai pusnis, kurios spaudė šios arenos šonus, kas yra labai pavojinga ir dėl ko gali pažeisti to pastato konstrukciją. Tai pavyko viską atkasti dėka bendruomenės, nors ir tokios sąlygos buvo nedėkingos snigo. Akademijos darbuotojai ir vaikų tėvai darbuojasi ir šiandien, kol kas treniruotės manieže nevyksta. Ryte žiūrim Facebook'e paskelbta, kad reikia pagalbos, nu ką viską metėm ir bėgom. Reikia atkasti nuo kraštų, kad kupolą nesugniuždyti, o po to matyčiau su technika nukas. Kelininkai įspėja vairuotojus nesirinkti kai kurių maršrutų. Dėl blogų oro sąlygų Vilniuje teko uždaryti eismą judrioje kirtimų gatvėje. Iš viso pagrindiniuose šalies keliuose nuo ryto dirba apie 300 barstytuvų. Buvo keletas apsunkintų kelių rajoninių kelių rytų Lietuvoje, tai Zarasų, Ignalinos rajonas. O šiaip didelė dalis Lietuvos šį rytą įvertinus situaciją buvo įvertinta kaip ypač sudėtingos meteorologinės sąlygos. Dėl gausų sniego itin sudėtinga situacija. Ir šiaurės Lietuvoje ypač sunkiai pravažiuojami yra atokesni rajoniniai keliai, todėl kai kurios savivaldybės prašo vietos gyventojų ir ūkininkų pagalbos. Pakruojo rajone ūkininkų technika darbavosi nuo ankstyvo ryto, padės ir mieste, išveš kelininkų sustumtus sniego kalnus. Rajono lygių tai tikrai ūkininkai yra tempę ne tik greitąją ir gaisrinę padėję ištraukti, tai tikrai būna tuo atveju ir prisidedam nemažai. Pakruojo seniūnija ragina ir pačius miestiečius kipti į talką. Prašau ir tų asmenų, kurie turi keturračius su buldozeriais, tų asmenų, kurie turi traktoriukus, sakykime, bendram labui, kad pasidaryti savo geresnę, sakykime, praėjimą, pravažiavimą ir, sakykime, pagelbėti viens kitam. Nesiliaujant snygiui, kai kuriuose savivaldybėse mokyklos priverstos pereiti prie nuotolinio ugdymo. Ketvirtą parą Klaipėda kovoja ir su gausiai iškritusiu sniegu, ir su gatves padengusiu ledu. Uostamiestį prižiūrinčios bendrovės kaltina ir orą, ir druskai iš Egipto, kuri esą netokia veiksminga, kaip iki karo pirkta iš Baltarusijos. Klaipėdai vyko didžiausias oro temperatūros kritimas nuo 0 iki minus 7 per vieną dieną ir 25 cm sniego. Tas suformavo didžiulį ledą, kurio dabar paprastai ištirpdyti nepavyksta. Penktadienį naudojam egiptietišką, šeštadienį sekmadienį naudojam vokišką. Neištirpdė nei šita. Darbas valančių bendrovio atstovai sako, kad pradėjus smarkiai snigti ir per piką vairuotojams tą sniegą suplojus, nieko padaryti nebeįmanoma. Temperatūrai pasiekus 5-7 laipsnių šalčio, beriamas smėlis, kuris ten šiek tiek šiurkština dangą. Situaciją vertins savivaldybė.
Kauno uoste keleivių eilė, bandant gauti naują bilietą skrydžiui. Bei kietų laukimo salės kėdžių išbandymas nakvynę ir švieslentėse pranešimai, kad skrydžiai dėl prasto oro atšaukti. Keleiviai sako, kad kai kurių jų kelionės prailgo beveik para. Skrydžio sauga ir, tarkim, matomumas tam tikromis oro sąlygomis irgi yra labai svarbus rodiklis. Ir visą tai įvertinusios oro bendrovės ir konkrečios įgulos lėktuvų būtent priima sprendimą arba pavėlinti skrydį, arba atšaukti visiškai. Šiuo atveju turbūt keleiviam reikėtų žinoti vieną pagrindinį dalyką, tai yra, kad jie turi bendrauti tiesiogiai su kiekviena oro bendrove. Užkansino 11 valandą vakaro paskutinį skrydį, pralaikė iki 4 ryte viršui. Be jokios informacijos, tik tais televizoriai keitėsi laikas ir viskas, nieks nieko nesakė. Vilniaus ir Kauno oro uostuose atšaukta daugiau nei 20 skrydžių. Smarkus snygis Jungtinėje karalystėje ir Vidurio Europoje taip pat verčia uždaryti oro uostus, trikdo geležinkelių ir kelių eismą. Lenkijoje ir Baltijos šalyse vėluoja autobusai, traukiniai ir lėktuvai. Britanijoje šalčiausia metų naktis, o po jo žinia, kad tragiškai baigėsi vaikų žaidimai ant netvirto ledo, mirė 3 įlūžę berniukai. 10 cm sniego ir Jungtinės karalystės rajonai paralyžiuoti. Meteorologijos tarnyba sako, kad šaltas oras tokiu metų laiku nėra neįprastas, bet įspėja, kad didelis šaltis laikysis dar kurį laiką. Automobilių spūstys greitkeliuose, vėluojantys traukiniai, neveikiantis metro ir vos gebantys aptarnauti keleivius dideli oro uostai. Rytų ir pietryčių Anglija, taigi ir Londonas kenčia labiausiai. Eismas judriausiame šalies greitkelyje juosiančiame sostinę įstrigo kelioms valandoms. Stanstedo ir Getviko oro uostai kol valė takus, kuriam laikui turėjo atšaukti dalį skrydžių ir perspėjo keleivius, kad daugelis reisų vėluos. Geležinkelių bendrovės paprašė keliaujančių be būtino reikalo atidėti išvykas. Už 100 km į šiaurę, netoli Birmingamo, 4 vaikams įlūžus į užšalusį ežerą, policininkai ir praeiviai brido į vandenį ir kumšiais daužė ledą. Visi 4 ištraukti su širdies smūgiu kritinės būklės nuvežti į ligoninę. 3 atgaivinti nepavyko. Užšalę ežerai, tvenkiniai, kanalai gali atrodyti vaizdingi, bet gali būti ir mirtini. Ir nėra geresnio priminimo negu vakarykščiai tragiški įvykiai. Čekijoje spūstys įvažiavimuose į Prahą ir Brno, sutrikęs geležinkelio eismas. Policija prašo vairuotojų atidumo, bet kelių priežiūros tarnybos džiaugiasi, kad prisnigo kur kas mažiau negu prognozuota. Užtat Slovakijoje smarki pūga ir galingi vėjai užgriuvo rytinę ir šiaurinę dalį. Šalis prie tokių orų pratusi, bet strigo ir viešasis transportas ir daugeliui valandų kiti vairuotojai. Tatruose prisnigus 30 cm žmonėms nurodyta neiti į lauką. Savaitgalį Tatruose žuvo 3 žmonės, dar 3 užverstus lavinos ištraukė gelbėtojai. Nuo Lenkijos pietų pūga pajudėjo į šiaurę ir storų sniego sluoksnių užklojo šalies rytus. Meteorologai sako, kad į kandiną ateina labai šaltas oras. Temperatūra kris ir iki 20 laipsnių šalčio. Rygos oro uostas neveikia iki priešpėties ir paskui skrydžiai gerokai vėluoja. Kad užpustytose miesto gatvėse būtų mažiau spūsčių, vairuotojai šiandien ir rytoj gali pasinaudoti nemokamais viešojo transporto bilietais. Pūgos bilietui gauti pakanka automobilio registravimo pažymėjimo. Pūga pasiekė ir Estiją ir šį rytą tūkstančiai namų liko be elektros, ypač daug Saremo saloje. Į salą sutriko kelto eismas, vėlavo traukiniai, o Talino oro uostas turėjo atšaukti kelis skrydžius. Gelbėtojai paprašė važiuoti, tik jei būtinai reikia, ir tik pasirūpinus degalais, kastuvu ir šiltais drabužiais. Nes sąlygos naktį tik prastės. Kitos naujienos. Su Kremliumi siejama sukarinta grupuotė prašo savo narių žvalgybinės informacijos apie pasienio ir karinę veiklą Baltijos šalyse. Kariuomenės atstovai tai vadina provokacija. Ekspertai teigia, kad tokie raginimai skirti ne informacijai rinkti, o patikrinti, kiek Lietuvoje yra Kremliui lojalių žmonių. Kažkur Ukrainoje. Grupuotės Rusič kovotojai ruošiasi operacijai. Jie save vadina sabotažo, šturmo ir žvalgybos grupe. Kaip Rusijos remiami kovotojai veikia Donbase nuo 2014-ųjų. Pavaldė Rusijos gynybos ministerija. Ir, kaip sakiau, artima jinai yra Wagner samdinių privačios, taip vadinamos privačios karinės grupuotės. Ironiška, bet Kremliaus remiamos Rusič lyderis, sako esas tas, su kuo Kremlius teigia kovojantis Ukrainoje.
Aš nacis, nesismulkinsiu, kad esu nacionalistas, patriotas, imperinių pažiūrų. Tiesiai sakau, aš nacis. Dabar šios grupės socialinėme tinkle Baltijos šalys vadinamos laikinomis respublikomis. O Lietuvos, Latvijos ir Estijos vartotojų prašoma dalytis žiniomis apie karinius ir pasienio objektus, asmeninę karių informaciją. Viešai tai siūloma retai. Tai atrodo keistai. Visų pirma, žvalgybos tarnybos, kai renka duomenys, jos tai daro kitaip. Tačiau tai labiau panašu į kažkokią provokaciją galbūt. Ši Rusič paskyra siejama su karu Ukrainoje. Visi įrašai kol kas sustoja tenais, tai matyt kažkas ėmėsi kažkokiu veiksmu. Atsargos pulkininkas Gintaras Bagdonas sako, kad tokių siūlymų tikslas nerinkti informaciją, o sukelti nesaugumo jausmą. Patikrinti, kiek yra mums Baltijos šalims nelojalių žmonių, kiek jiems arba Maskvos tikslam lojalių ir jo suburti. Informacijos prašoma yra apie pasieniečius. Migrantų krizės pradžioje pasieniečiai asmeniškai sulaukdavo grasinimų, kaip įtariama iš Baltarusijos. Dabar tokių žinučių, sako, sumažėjo. Bandymai su pačiais pasieniečiais, kaip pareigūnais, kaip turinčiais informacijos asmenimis, tikintis iš jų kažkokių paslaugų, yra dabar fiksuojami daugiausia iš tų, kurie bandytų užsiimti ar bando užsiimti kontrabandos kategoriją. Galiojant nepaprastai padėčiai, pasienyje su Rusija ir Baltarusija šiemet fiksuojama daugiau pažeidimų – apie 1400. Tokių piktybiškų atvejų, na tikrai jų yra mažesnioji dalis, čia gal vėl daugiau su tais pačiais kontrabandos gabentojais susiję. Ir kariuomenė ir saugumas įspėja, kad už informacijos rinkimą apie strateginius objektus ar pareigūnus gresia ir baudžiamoji atsakomybė. Rusijos subjektai, skaitant žvalgybos ir saugumo tarnybas, turi interesą nuolat ir įvairiais būdais rinkti juos dominančią informaciją apie strateginius karinius objektus Lietuvoje. O čiut-čiut dalšį atchodiš, tam vidno priem. Ekspertai pabrėžia, kad Rusič, nors ir remiama Kremliaus, yra maža grupuotė. Tačiau įtaria, kad Kremlius praranda sukarintų nacionalistinių grupuočių kontrolę. Mokykloms nuogastaujant dėl 24-aisiais prasidėsiančio vadinamojo įtraukiojo ugdymo pokyčių, kai visos mokyklos ir darželiai privalės priimti specialiųjų poreikių turinčius vaikus, švietimo ministrė tikina, kad mokytojai nebus palikti vieni. Per ateinančius 7 metus tam bus skirta per 150 milijonų eurų. Kai kurios bendrojo ugdymo mokyklos ir dabar į bendras klases su vaikais priima negalę ar mokymosi sunkumų turinčius vaikus. Tačiau nuo 24-ųjų tą privalės daryti visos mokyklos, jei to pageidaus vaikų tėvai. Pirmiausiai tai iššūkis vis dėlto mums lieka mokytojų padėjėjai. Galbūt skaičiumi mokytojų padėjėjų ir galima surasti, kurie dirbtų, bet pirmiausiai tai mums reikia žinių iš mokytojo padėjėjo. Mokytojo padėjėjas negali būti bet kas. Mes manom, kad būtų labai tikslinga, kad mokytojų padėjėjus rengtų kažkuri tai ugdymo įstaiga. Gal profesinė technikos mokykla, gal kolegija. 90% specialių ugdymosi poreikių vaikų mokosi mūsų bendrojo ugdymo mokyklose. Tai tikrai negalvokime taip, kad 24 metai ir kažkas kardinaliai ateina į mūsų mokyklas, kad kažkas kardinaliai keičiasi. Ir šiuo metu tas procesas vyksta. Mes turime rengiančių, gal mes mažiau turime norinčių ateiti ir norėtųsi tikrai daugiau. Tai čia yra labai svarbu ir perkvalifikavimas, tai yra antra kvalifikacija, kad na, mokytojai, kurie jau dabar dirba arba na, turi vieną kvalifikaciją, jie galėtų įgyti taip pat švietimo pagalbos specialisto kvalifikaciją. Švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė ir dienos temoje lygiai 9. ES pareigūnai ir valstybės pripažįsta. Skandalas dėl įtariamos korupcijos Europos parlamente kelia didžiulį susirūpinimą. Belgijos teisėsauga pareiškia įtarimus korupcijai ir pinigų plovimu 4 su parlamentu susijusiems asmenims. Per kratas rasta 750 tūkstančių eurų grinaisiais. Šį vakarą pranešta apie naujas kratas. Įtariama, kad politikus galėjo papirkti pasaulio futbolo čempionato šeimininkas Kataras. Iš Briuselio kolegos Mindaugas Laukagalis ir Justina Ilkevičiūtė. Europos parlamentas atsidūrė dar neregėto skandalo epicentre. Tyrimas vykdomas dėl galimai neteisėtos Kataro lobistinės veiklos. Visą savaitgalį Briuselyje vyko 14 kratų. Pareigūnai darbavosi ir čia, Europos parlamento pagrindinėje būstinėje. Skandalo epicentre aukšto rango politikė graikė Eva Kaili, viena Europos parlamento vicepirmininkių. Teisėsaugos akiratyje atsidūrė ir jo šeimos nariai, taip pat kadenciją baigęs europarlamentaras iš Italijos.
Europos parlamento pirmininkė šį vakar kreipėsi į europarlamentarus ir paskelbė pradėjusi procedūras išmesti Evą Kaili iš vicepirmininkės posto. Nebus jokio nebaudžiamumo. Atsakingieji pamatys, kad parlamentas yra įstatymo pusėje. Mes padėsime vykdant tyrimą. Niekas nebus slepiama po kilimu. Pranešimus apie kratas ir sulaikymus Europos parlamente atidžiai stebi ir bendrijos sostinės. Tai neįtikėtino masto incidentas, kuris turi būti išaiškintas taikant visas teisės normas. Progos nepraleido ir Vengrijos premjeras Viktoras Orbanas. Jis įgėlė Europos parlamentui, kad anksčiau nekartą peikė Vengriją dėl korupcijos, o dabar į skandalą įsipainiojo pats. Parlamento žaliųjų frakcija ragina Evą Kaili atsistatydinti iš vicepirmininkės posto. Taip, iš tų reakcijų matosi, kad žmonės tikrai yra šokiruoti, tačiau Eva Kaili berods praėjusį mėnesį pasisakė viešai Europos parlamente ir išsakė komplimentų Kataro valstybei. Jau tuomet nustebino toks palankus pasisakymas ir vertinimas Kataro atžvilgiu. Komplimentus Katarui Kaili iš tribūno žėrė europarlamentarams diskutuojant apie žmogaus teisių pažeidimus. Vicepirmininkė šalį vadino lyderę darbuotojų teisių srityje. Dalis nori diskriminuoti Katarą, jie tyčiojasi ir visus, kurie kalbasi ir bendradarbiauja, kaltina korupciją. Nors įvairios organizacijos piešia kitokį vaizdą ir praneša apie masinį darbuotojų išnaudojimą ir mirtis darbo vietoje ruošiantis čempionatui. O prieš pusantro mėnesio Kaili Katare apsilankė ir pati, ją priėmė šalies darbo ministras. Petras Auštrevičius skandalą vadina sukrečiančiu ir teigia, jog bandymų paveikti europarlamentarus apstu. Ir ypač tos valstybės, kurios turi daug gamtinių resursų, jos kaip taisyklė negaili nei pinigų, nei politinių pastangų rasti tokius galimai suinteresuotus, na ir tada jau žinoma dirba su jais. Stebėtojai Briuselyje svarsto, kodėl skandalo centre atsidūrė būtent Europos parlamentas. Ši institucija turi daug galios įvairiais klausimais, bet užsienio politika nėra vienas jų. Kol kas aišku tik viena. Europos parlamentui, kuris ir tai buvo atkirstas nuo svarbių sprendimų dėl Ukrainos ir energijos kainų, prestižo tai nepridės. Paskelbti šių metų Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatai. Jais tapo 6 šalies kūrėjai. Prieš porą dienų Europos kino apdovanojimuose geriausių šių metų Europos dokumentinių filmų paskelbtas Manto Kvedaravičiaus Mariupolis 2. Filmas, kurį Ukrainoje kurdamas režisierius žuvo. Šiandien už bebaimę dokumentiką ir ryškų pėdsaką Lietuvos bei pasaulio kino padangėje režisieriui skirta ir Lietuvos nacionalinė kultūros ir meno premija. Tai trečias kartas, kai premija kūrėjui skirta po mirties. Manto pėdsakas ar Manto šešėlis arba Manto dvasia tikrai labai ilgai gyvens mūsų visam bendrom kultūros kontekste. Ir dėl to ir poveikis Manto, jisai yra tikrai einantis į ateitį. Premija už 7 metų darbų skirta dar vienai kino atstovai, dokumentinio kino režisieriai Giedrai Žickytei. Komisija pažymėjo veržlų ir įspūdingą režisierės kūrybinį šuolį. Pati režisierė sako, jai kine svarbiausia autentiškumas, ištikimybė sau ir filmo herojams, jų istorijai. Esu nepaprastai dėkinga savo profesijai, kad jos dėka man tenka sutikti įdomiausių žmonių, išgyventi visą gyvenimo kompleksiškumą, visas istorijas ir pažinti pasaulį. Nacionalinė kultūros ir meno premija įvertinti 2 muzikai. Vienas jų šiuo metu debiutui Berlyno valstybinėje operoje besiruošiantis operos solistas Edgaras Montvidas. Premija įvertintas už sėkmingą kūrybinę veiklą garsinant Lietuvos dainavimo mokyklą pasaulio scenose. Lietuvos garsinimas nėra taip, kad kelia, žinot, prie spektaklį Lietuvos trispalve, kažkas taip nėra, bet žmonės domisi ir mes patys bendraujame. Nori, nenori, jie sužino, kad mes esame štai iš tokios šalies ir, na, kad esame garsus ne tik savo krepšiniu. New York'o gyvenančiai kompozitoriai Žibuokliai Martinaitytei komisija premiją skyrė už šviesotamsos gelmę šiuolaikinėje muzikoje. Šios abidvi kategorijos man jos labai svarbios, nes tiek tamsa, tiek tam šviesa man kaip ir reprezentuoja pilną mūsų būties spektrą. Visos to spektro gradacijos ir sudaro pačią būties esmę ir pilnatvę. Ir tas pats yra muzikoje, negali kaip ir akcentuoti vien tik tai šviesių dalykų, nes
nes tik tai perėjus per tamsą išeinama į šviesą. Už jūsų gyvenimo nuopelnus už mamutų medžiojimą teatre ir prozoje komisija įvertino rašytoją Kazį Sają. 90-metį šiemet minintis rašytojas neseniai pristatė naują knygą Pėdsakai – tiesos ir prasmės gyvenime beieškant ir tapo Pasvalio garbės piliečiu. Žinia apie gautą nacionalinę premiją sutiko džiugėjimus ir gulėdamas ligoninėje ir pasak žmonos dalį premijos svarsto skirti Ukrainai. Jis įdiegė groteską lietuvių teatre. Tai Mamutų medžioklė buvo absoliučiai kultinis spektaklis 1968 metais. Ir na, tas mamuto toks pėdsakas tarsi lydi Sają iki pačių dienų. Premija skirta ir poetų Rimvydui Stankevičiui už klasikos gana šiuolaikinėje poezijoje. Anot poeto, jis niekada nesivaikė literatūrinių madų, nesistengė būti modernus. Aš esu ir per galvą nemažai gavęs už tai. Šiuolaikinės kritikės, kurios yra postmodernizmo apologetės, jos yra išvadinusios mano poeziją žibalinę lempą, kad maždaug tokio maždaug modernumo kaip žibalinė lempa yra rašyta, kad aš su savo poezija pavėlavau 150 metų ir taip toliau. Ir tas klasikos užakcentavimas, man skiriant premiją, man labai svarbus. Premija šiemet 32 tūkstančiai eurų. Premijos laureatams bus įteiktos kitais metais vasario 16-osios proga prezidentūroje. Europos Sąjunga nesutarė dėl naujų sankcijų Maskvai. Lietuva įspėja, kad norint pajudėti iš įšalo, nedera laukti naujų Rusijos valstybių. Bendrijos šalių ambasadoriai šiuo metu tarėsi ir kaip įveikti Vengrijos veto dėl pagalbos Ukrainos biudžetui. Bet užsienio reikalų ministrai sutarė papildyti fondą Ukrainai ginkluoti dar bent 2 milijardais eurų. Vokietija per didžiojo septyneto lyderių pokalbį užtikrino pažadą siųsti naujų oro gynybos sistemų, bet pati Patriot raketų Ukrainai nesiunčia. Tamsu ir šalta. Odesos uostui elektros tiekimas atkurtas po 2 dienų nuo iranietiškų dronų smūgio. Bet 1,5 milijono miestas ir dar daug kitų vis dar šaltie be elektros. Į Europos Sąjungą gali atplūsti 10 tūkstančių žmonių, sako pabėgėlių organizacijos. Deja, su daugelio aptarimo reikalaujančių dalykų atrodo, tarsi būtume kiek įstrigę šaltame purve. Viliuosi, kad tame purve neišalsime dėl sankcijų, paramos Ukrainos biudžetui, ginklų tiekimo. Tikrai viliuosi, kad nelaukiame dar ko nors siaubingo nutinkant Ukrainoje, kad pajudėtume. Europos Sąjungos ministrai sutarė skirti dar 2 milijardus eurų fondui, iš kurio perkami ginklai Ukrainai. Kad bendrija pirktų ginklus, iki karo atrodė neįsivaizduojama, bet dabar, per 10 karo mėnesių, jau išleista beveik viskas, kas planuota 5 metams – 5 milijardai eurų. Ministrų sutarimas atveria galimybę skirti dar 3,5 milijardo eurų vėliau, tačiau dėl 9-ojo sankcijų paketo Rusijai teks tartis bendrijos valstybių vadovams. Susitarimo ministrai nepasiekė, bet tikiuosi, kad jis bus pasiektas šią savaitę. Ir tikiuosi, kad galėsime patvirtinti tą naują griežtą paketą. Vengrija vetuoja 18 milijardų eurų pagalbą kitų metų Ukrainos biudžetui. Budapeštą kiti kaltina dėl šantažo. Pačiai Vengrijai Europos komisija siūlo įšaldyti 13 milijardų sanglaudos ir ekonomikos gaivinimo fondų. Didelė dalis šių lėšų dings, jei nebus skirta šiemet. Ekonominės krizės apimta Vengrija paskutinę minutę ėmėsi ilgai prašomų reformų. Šiaip ar taip grėsia netekti lėšų, kurios sudaro 9% bendrojo vidaus produkto, bet kitoms šalims to maža. Teisės viršenybė yra Europos Sąjungos stuburas ir tik su stipriu stuburu Europos Sąjunga gali elgtis stipriai viduje ir išorėje. Vokietija surengė didžiojo septyneto lyderių nuotolinį pokalbį dėl paramos Ukrainai ir sako, kad turtingųjų šalių klubas sutarė dėl platformos visai finansiniai pagalbai koordinuoti. Ukrainos atkūrimo žmonijai bus užduotis, ko gero palyginama su Maršalo planu po 2-ojo pasaulinio karo. Bet pagrindinė Ukrainos rėmėja ir pinigais ir ginklais Jungtinės valstijos ir Joe Bidenui Volodymyro Zelenskio padėka telefonu. Amerikos lyderis patvirtino, kad toliau pirmenybę teiks oro gynybai stiprinti, o taikos siekį rems tik tokį, kokio norėtų Kyivas.
Ukraina vėl prašo daugiau oro gynybos. Prieš 10 šalių forumą Paryžiuje dėl paramos Ukrainos premjeras prašo amerikietiškųjų Patriot sistemų ir 10 tūkstančių pabūklų sviedinių kiekvienai karo dienai. Pirmenybė oro gynybai nedelsant pažadėjo ir didžiojo septyneto lyderiai, kai jiems Ukrainos vadovas pats pripažino, kad Rusija tebe turi karinį pranašumą. Ukrainai reikia modernių tankų ir prašau jūsų atverti šią galimybę mums. Tai manoma padaryti jau dabar. Ukrainai reikia nuolatinės pagalbos su artilerija, pabūklais ir sviediniais, tai užkirs kelią Rusijos eskalacijai. Mums reikia daugiau reaktyvinės artilerijos ir ilgesnio nuotolio raketų. Kuo veiksmingesni būsime su tokiais ginklais, tuo trumpesnė bus Rusijos agresija. Bet Vokietija Patriot sistemą pasiūlė tik Lenkijai, kai joje nukrito 2 Ukrainos oro gynybos raketų nuolaužos. Varšuva sakė, kad dislokavus šią sistemą pačioje Ukrainoje saugios būtų ir Ukraina, ir Lenkija. Tačiau Berlynas nesutiko. Dabar parama žada žodžiais. Rusijos strategija pulti civilinę infrastruktūrą skirta gyventojams išvarginti ir tolesniems pabėgėlių srautams išprovokuoti. Bet turime aiškiai sakyti, kad strategija neturi veikti ir neveiks. O kai Prancūzijos prezidentas prie savaitę pasiūlė Rusijai suteikti saugumo garantijas, Lenkijos vadovas sako, galintis tik garantuoti, kad NATO nedarys Rusijai to, ką Rusija daro kaimynėms. Rusijos gynybos ministro Sergejaus Šoigu vaikų motinos Jelenos Kaminskas vyras Adolfas Kaminskas neteko Lietuvos pilietybės. Sprendimą dėl to priėmė vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė, atsižvelgusi į migracijos departamento teikimą, pagal kurį Kaminskas tapo Rusijos piliečiu ir neturi teisės į daugybinę pilietybę. Tai, kad jis įgijo Rusijos pilietybę, patvirtina šio šalies juridinių asmenų registro išrašas. Spalį LRT tyrimų skyrius pranešė, kad vienas Jelenos Kaminskas ir Šoigu nesantokinių vaikų gavo Lietuvos pilietybę. Adolfui Kaminskui jį įsivaikinus. Savaitę streikuojantys bendrovės Vilniaus viešasis transportas vairuotojai prašo kolektyvinėje sutartyje užtikrinti teisę pailsėti, numatyti 5 darbo dienų savaitę. Vairuotojų profesinės sąjungos teigimu dabar kai kurie darbuotojai priversti dirbti be pertraukų, o valgyti turi autobuse ar troleibuse. Deramasi ir dėl darbo užmokesčio. Įmonės vadovybė dalį vairuotojų reikalavimų vadina nepagrįstais. Bendrovė skaičiuoja, kad viena streiko diena jai kainuoja apie 150 000 eurų negautų pajamų. Profesinės sąjungos advokatas sako, kol nėra sutarimo, streikas bus tęsiamas. Panevėžyje policija aiškinasi, kaip ir kur iš kalėdinės prakartėlės dingo kūdikėlio Jėzaus skulptūra. Prakartėlės savininkas sako, tikisi kalėdinio stebuklo, kad dingusi skulptūra atsiras. Panevėžio centre jau antrus metus iš eilės seniausio Lietuvoje knygyno savininkai įrengė prakartėlę. Daugybė miestiečių ateina čia nusifotografuoti. Tik šį kartą atėjusieji pastebėjo, kad kažko trūksta. Ėdžiose nėra kūdikėlio Jėzaus. Būtų gerai, kad jisai būtų, bet gal bijo padėti, kad kas nors nepajumtų ar ką, kokie tai padarė. Jis buvo, bet jį pavogė. Pavogė, ar ne? Nu tai va, ot, kaip nuojauta kokia. Prakartėlės savininkai svarsto, kad galėjo dingti ir daugiau skulptūrų, tačiau visos jos išskyrus Jėzaus buvo pritvirtintos. Sakoma, jaunimas ar vaikučiai kažkur numetė, pametė, nu va tiesiog, nes jis buvo vienintelis, kurį galima pakelti ir panešti. Tai pirmiausia paskelbėmi savo socialinius tinklus, galbūt kažkas kažką matė. Netrukus pradėjo plūsti panevėžiečių žinutės apie galbūt rastą skulptūrą, tačiau informacijai nepasitvirtinus knygino vadovai kreipėsi į policiją. Pranešimą taip turim, pranešimą. Policija dėl vagystės pradėjo tyrimą. Dingusi skulptūra įvertinta daugiau nei 300 eurų. Čia įvykis tikrai neįlinės įvykis, kadangi tokių įvykių retai kada būna, už tai didelio sulaukia ažiotažo žmonių visuomenėje. Tai nėra jums teikia ieškoti Jėzus? Ne, dar neteko taip. Labai gaila. Ko galima pasakyti, turi būti gėda tokiam žmonėms, kurie va šitaip daro. Negražu. Kažkas kalbėjo, kad Jėzų pavogė, bet galvojau, gal čia baikos kokios nors ar panašiai, bet iš tikrųjų matomai dingo. Kažkas pasilgo jo labai turbūt, arba jį gerbė, arba jį myli labai, ir jo turbūt trūksta, todėl jį pasiėmė su savim. Tautodailininkas Romualdas Kaminskas, kūręs dingusią skulptūrą, jei ši neatsiras, knygynui artimiausiu metu perduos pernai prakartėlėje gulėjusi kūdikėlį Jėzų, kad per šventes ji neliktų tuščia. Netrukus dienos tema, vėliau panoramoje dar matysite.
Tarpukario menininkų kurtas visuomenės portretas ir vaizduotos socialinės problemos parodoje Ribos ir paraštės Nacionalinėje dailės galerijoje. Kauno Žalgiris išvyko į Belgradą, kuri toj susitiks su Cervena Zvezda. Šios ir gali paskelbė paramą broliškai Rusijai ir žada pragarišką atmosferą Žalgiriui. Sveiki, šį vakar dienos temoje švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Ponė ministrė, vyriausybė dveji, panašu, kad ir jūsų vyriausybė nepavyks padaryti proveržio ir mokytojo profesija netaps prestižinė. Kalbu apie tai, kad pedagogų trūksta katastrofiškai, į mokyklas turi grįžti net tokie skandalingi mokytojai kaip Astra Strauskaitė. Kodėl jūsų akimis susiklošiusi tokia situacija? Tokia situacija susiklošiusi todėl, kad ilgą laiką nebuvo priimami tam tikri būtini sprendimai. Na, tarkime, kaip pavyzdžiui, vis mažiau mokinių renkasi mokytis aukščiausių lygių tiksliuosius gamtos mokslus mokyklose. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tose srityse mums trūksta ne tik mokytojų, mums trūksta ir inžinierių, ir kitų sričių specialistų. Mes kalbam ne tik apie mokytojų trūkumą. Tai iš čia ateina problema. Šitą problemą reikia spręsti pirmiausia bendrojo ugdymo mokyklose ir iki mokyklinėse įstaigose. Tai todėl ta problema yra įsisenėjusi ir tik dabar mes priėmėm sprendimus, kurios buvo būtina priimti. Tai pirmiausia sprendimas dėl mokyklų tinklo, kuris sudaro galimybes, kuris dešimtmečius nebuvo priimtas, kuris sudaro galimybes vaikams gimnazijos klasėse rinktis norimus dalykus. Apie tūkstantmečio mokyklas. Ne, kalbu apie, šalia yra tūkstantmečio mokyklų programa, bet mokyklų tinklas tai yra, jog negali būti jungtinių klasių, jog gimnazijos klasėse turi būti daugiau negu 12, kitais metais 21 mokinys, kad mokinys galėtų rinktis ir mokytis dalykus aukščiausių lygių. Jeigu jis nori mokyti chemiją, tai jisai turi turėti galimybę aukščiausių lygių mokytis chemijos. To daugelyje mokyklų nebuvo. Tai vienas iš žingsnių. Kitas labai svarbus žingsnis, tai yra švietimo įstatymo pakeitimai, kurie laukia šiandien Seime ir aš labai dėkinga kolegoms, mes tikrai radome ir tam tikrus kompromisus, bet tai yra labai svarbu, jog mes stipriname mūsų nacionalinius patikrinimus ir juos ir teiksime papildomą paramą tiems vaikams, kuriems šiandien sunkiausiai sekasi. Ministrė, čia ar sustokim paminėti švietimo įstatymą, jis daug debatų kelia ir tiek opozicijos, tiek švietimo ekspertų. Esmė, kad dabar numatyta ketvirtokams, aštuntokams ir dešimtokams pasiekimų patikrinimai būtų ir jie taptų privalomi, kitaip tariant, tarsi mini egzaminai, kad žmonėms būtų suprantamiau galima paaiškinti. Ir įdomi naujovė ta, kad dešimtokams būtų privalomas. Tai yra slenkstinis egzaminas, jeigu jis neišlaiko matematikos ar lietuvių kalbos, jis nebegali eiti 11 klasę. Tačiau čia ir mato švietimo ekspertai bėda, kad sako, jūs norit tuos vaikus išsiųsti profesinės mokyklas, nes profesinėse mokyklose nėra moksleivių, tiesiog trūksta jų. Na, keli dalykai. Tai pirmiausia, jog nacionaliniai patikrinimai yra ir dabar. Mes juos stipriname ir jie tampa visuotinais. Kodėl? Todėl, kad mes norime matyti, kokia situacija yra šalyje ir kur yra silpnosios pusės ir kur mes turėtumėm padėti vaikams, o taip pat ir mokytojams. Jeigu mes matome, kad tarkim kažkokie tai dalykai vaikams sekasi sunkiau, galbūt mokytojams reikia kelti kvalifikaciją toje srityje. Dabar dėl dešimtos klasės. Tai mums visiems turbūt turėtų būti kilti klausimas, kad nesvarbu, kur tu mokaisi, ar mokaisi gimnazijoje, ar profesinėje mokykloje, tu turi turėti bazinės žinias. Jeigu aš neišlaikau, jeigu aš neturiu bazinių žinių, negaunu ketvertuko, turbūt būtų keista, jeigu aš žygiuočiau toliau į aukštesnę klasę. Bet daug metų nebuvo keista. Tai, o ir universitetai džiaugiasi tais moksleivis vos krūtančiais. Todėl mes ir turime tokią situaciją. Ir mes tos vaikus, kurie neturi net bazinių žinių, kėlėme visi aukštesnę klasę ir jiem nepadėdami. Dėl to, kad mokytas neturi galimybių padėti, jeigu klasėje sėdi 30 mokinių arba 24 visiems. Jisai, aišku, jo galimybės taip pat yra ribotos. Bet kodėl mokytojai turėtų padėti dabar, juk niekas iš principo daug nepasikeis? Mes skiriame papildomą finansavimą, kuris jau yra kitų metų biudžete mokiniams, kuriems sekasi sunkiausiai, tai yra papildomas finansavimas ir nebūtinai tas pats mokytas turi teikti papildomas konsultacijas, tai gali būti ir centralizuotų būdų mokyklose, bet aš noriu dar, kad nepamirščiau vieną dalyką paminėti. Kas yra labai svarbu? Visoje švietimo sistemoje mokiniui negali būti barjerų.
Ir čia yra pagrindinis principas. Visi keliai turi būti atviri. Ir ką mes padarome, ir jau padarėme, bet dar tikrai reikės nemažai plėsti tą spektrą. Mes iš profesinės mokyklos, jeigu mokinys renkasi profesinę mokyklą, jisai gali keliauti į aukštąją mokyklą, tai yra kolegija, negrįždamas atgal ir nelaikydamas egzaminų. Jeigu jisai vis dėlto nusprendė, kad jis įgyjęs profesiją, o profesija populiarėja ir šiandien, jeigu žiūrėtumėm Vokietiją, Skandinavijos šalis, dauguma inžinierių bet turi profesinį. Bet žiūrėkime į Lietuvą, kur profesija. Bet mes vis tiek, o pas mus labai labai mažai mokosi profesinėse mokyklose, nes tai kodėl? Todėl, kad šiandien yra butelio kakliukas. Jeigu tu išėjai į profesinę mokyklą, įgyt profesiją, kas atsitinka? Tau reikia grįžti ir tu nori studijuoti aukštajame moksle. Šiandien tu turi grįžti atgal, perlaikyti egzaminus, tai labai sudėtingas procesas. Tai yra barjerai. Šiandien mes įvedėme penktą skedą, taip vadinamą, penktą į lygį. Tai yra, kad tu gali stoti į trumpąją programą, penktojo lygio, į kolegiją, ją pabaigti ir toliau keliauti į profesinį bakalaurą. Vadinasi, mes atidarom kelius. Ir nesvarbu, koks tavo pasirinkimas. Ar tu pasirinksi labiau akademinį kelią, ar tu pasirinksi labiau profesinį kelią, tavo galimybės yra vienodos. Ir visi vaikai turi būti turėti bazinį žinias. Dėl tų vienodų galimybių ekspertai nuogąstauja, kad būtent tos vienodos galimybės neteks socialiai jautresnių šeimų vaikai. Na, tai tikrai netiesa. Kaip tik tai socialiai jautresnių šeimų vaikai, kurie šiandien ypatingai gyvena ir miestuose, gyvena ir rajonuose, šiandien mes jie dažnai neturi galimybių pasisamdyti korepetitorius, kas vyksta mieste. Tai papildomos konsultacijas, kurias mes teiksime, tai būtent pagalba vaikams, kuriems sunkiau sekasi ir jie dažnai yra iš socialinės rizikos šeimų, tai yra papildoma pagalba jiems tam, kad jie susistiprintų ir galėtų keliauti toliau. Ministrė, daug metų švietimas jie tokiu lengvinimo keliu, galima sakyti, o dabar grįžtama prie didesnės kontrolės. Manot, kad reikalinga tokia griežtesnės rankos politika, kad tik likšiolinė politika nedavė vaisių? Nemanau, kad tai yra griežtesnės rankos politika. Aš tikrai nesu šalininkė kontrolės. Na, privalomas egzaminas ir slenkstis 10 klasėje. Manau, kad tai turi būti, reikalavimai turi būti teisingi. Ir mes negalime ignoruoti tam tikrų dalykų, kurie yra akivaizdus. Mes negalime apsimesti, kad jeigu vaikui parašėm teigiamą pažymį, bet tikrai žinom, kad jisai to teigiamo pažymio net negalėtų gauti ir jį keliame į aukštesnę klasę ir mums viskas gerai. O po to mes stebimės, kad 10 klasėje net 40% vaikų neišlaiko matematikos patikrinimą. Ponė ministrė, jūs nekartą kalbėjote apie tragišką pamokų lankymą. Iš tiesų, Lietuvoje įprasta vaiko neleisti į mokyklą, nes reikia bulves kast. Kiti turtingesni įsiveža pamokų metu vaiką į užsienį ir tuo giriasi socialiniuose tinkluose. Kaip ketinate sukontroliuoti tokius tėvus? Tai yra šalių, kuriuose tokie dalykai negalimi. Tai yra labai svarbus klausimas. Ir tai yra labai svarbus, nes mes negalime palikti vieno mokytojo klasėje spręsti tokių klausimų kaip lankomumas. Supraskime, kad jeigu vaiko nėra mėnesį, dvi savaitės ir jisai grįžta ir tada nemoka matematikos, mes linkę reikalauti iš mokytojo. Tai ne mokytojo problema, tai yra tėvų ir taip pat požiūrio, jog mokslas yra mokymasis mokykloje gal kažkokia pramoga, bet tai nėra darbas. Tai tikrai spręsime šitą klausimą. Buvo įvesti labai dideli palengvinimai dėl lankomumo. Mes norėtumėm peržiūrėti, bet tam reikalinga diskusija kartu su mokytojais ir su mokiniais peržiūrėti lankomumo klausimą ir užsibrėžti tam tikras ribas, o visgi kas yra lankomumas ir koksai yra leistinas, aš kalbu be pateisinimos priežasties, nes gali būti lygos ir čia yra visiškai kiti dalykai. Bet tuomet, kai tėvai išsiveža vaiką atostogų ar vaikas tiesiog nelanko pamokų piktybiškai, ir turi pateisinamą tėvų, tai nėra normalu. Mes šitą klausimą privalome spręsti. Ar turit kažkokių įrankių? Turim įrankių. Manau, kad taip pat turim peržiūrėti, koks tai yra lankomumo reikalavimas keliant į aukštesnę klasę. Taip pat šiuo metu rengėme tokias pavyzdinės taisyklės, tai yra tikrai neprivalomos, pačios mokyklos turi savo bendruomenę išdiskutuoti ir priimti sprendimus, kurios taip pat rekomenduotų, o kaip galima mokykloje susitarti dėl tam tikrų dalykų, ar dėl telefono naudojimus, ar dėl lankomumo. Ir dalis mūsų mokyklų yra išsprendę šios klausimus, reikia pasakyti, o dalis ne. Tai mes norėtumėm padėti išspręsti šios klausimus. Dar viena tema – sniegas dėl didelio snygio. Dalis mokyklų šiandien nedirba ir nedirbs keletą dienų, nes nepavyko atvežti vaikų. Kas atsakingas už tai, kad mokiniai laisvai pasiektų mokyklas?
Na, tikrai, žinokit, ir aš šiandien iš Kauno sunkiai atvykau į Vilnių ir suprantu, kad gali būti ir įvairių dalykų mokyklose. Na, žinot, to atsakingo mes visą laiką linkę kažkaip ieškoti, tai yra turbūt savivaldos klausimas nuvalyti gatves ir pasirūpinti, kad na, vaikai galėtų pasiekti mokyklas. Ministrė, ar koalicijoje yra sutarimas dėl švietimo politikos? Taip, manau, kad dėl švietimo politikos sutarimas tikrai yra. Ir ne tik koalicija. Noriu pabrėžti, jog mes pasirašėme nacionalinį susitarimą, kurio aš be galo džiaugiuosi, net krizės sąlygomis mes didiname finansavimą tiek darbo užmokestį, tiek finansavimas mokslui. Na, išaugo tikrai didžiuliais skaičiais. Taigi, na, susitarimas, man atrodo, jau šiandien duoda labai aiškius vaisius. Ir aš dėkinga partneriams, taip pat ir opozicinėms partijoms, kurios, su kuriomis kartu sutarėme dėl pagrindinių principų. Dar viena tema - įtraukusis ugdymas. Po metų mokyklos turės priimti specialiųjų poreikių vaikus, kad jie mokytųsi kartu su kitais vaikais. Tačiau apklausa dėja rodo, kad mažiau nei pusė Lietuvos gyventojų nori, kad jų vaikai mokytųsi su specialių poreikių vaikais. Kaip keisite visuomenės požiūrį? Taip, klausimas labai svarbus. Tik noriu pabrėžti, kad jau šiandien mokyklose mokosi 90% vaikų, kurie turi specialiųjų poreikių. Deja, ne visose. Ne visose. Ir koks pokytis ateina, na, mes labai kažkaip tai vis minim tuos 24 metus, liktai tai būtų tiesiog čia kažką turim padaryti ir viskas sustos. Ne, tai yra proceso pradžia. Na, visos mokyklos turi būti atviros įvairių poreikių turintiems vaikams. Ir kaip jūs labai gerai minite, na, labai svarbu, žinoma, švietimo pagalba, svarbu, kad būtų pagalbos specialistai, kad infrastruktūra būtų parengta, kad mokymo priemonės būtų, bet dar svarbiau, kad mūsų širdis būtų atviros įvairių poreikių turintiems vaikams. Ir čia yra kultūrinis, vertybinis pokytis ir jisai tikrai nebus įgyvendintas iki 24 metų. Mes turime labai aiškų planą, nuosekliai turime judėti, net Skandinavijos šalis, kurios jau kelis dešimtmečius įgyvendina įtraukų į ūkdymą, jo šiandien turi ne vieną iššūkį ir tai yra nuoseklus, vertybinis procesas, kuris beje Lietuvoje prasidėjo 91 metais priėmus nuostatą, kad į mokyklas turime priimti vaikus, kurie turi specialių poreikių. Ponia Šiugždinienė, liko 2 metai vyriausybėje, jeigu viskas gerai klostysis, kaip matuosit savo sėkmę? Na, turbūt ne aš matuos visuomenė ir, na, turbūt sėkmė yra taip pat, sėkmė bus matuojama taip pat ir rinkimų rezultatais, tam tikrą prasme. Na, o aš labai džiaugsiuosi, jeigu man per šiuos metus pavyks sukloti tam tikrus pagrindus, nes švietimas yra ilgo bėgimo distancija. Tai yra maratonas, tai nėra sprintas. Dėkui ministrui, dėkui žiūrėjusiems, o toliau panorama. Ačiū. Tęsime laidą. Nacionalinėje dailės galerijoje veikiančioje parodoje jos kuratoriai siūlo pažvelgti, kokį visuomenės portretą kūrė tarpukario menininkai ir kokias socialinės problemas fiksavo savo kūriniuose. Parodą Ribos ir paraštės parengė du kuratoriai – menotyrininkė Gabrielė Radzevičiūtė ir istorikas Norbertas Černiauskas. Jų teigimu, socialinės kritikos reiškinys tarpukario Lietuvoje nėra pakankamai tyrinėtas ir apmastytas. 1918-1940 metai abiejų tyrimo laukas, tad parodoje sujungia istorijos ir meno tyrinėjimus, vienas kitą papildydami. Pagrindinis dėmesys parodoje skiriamas 20 amžiaus 3-4 dešimtmečiais iškilusių ir brendusių Lietuvos menininkų kūrybai ir socialiniai istorijai. Aš vis laik keldavau tokius tris klausimus, kas yra socialinė kritika, ar tas daiktas, artefaktas, kūrinys yra tikrai socialinė kritika. Antras klausimas, ar tai yra tam tikra sąveika su realybė, kuri supa, ar tai yra, pavyzdžiui, toks mėgdžiojimas kokio nors vakarietiško akcento. Tai irgi labai svarbu. Ir paskutinis, aišku, toks sudėtingas, bet mes jį ėmėme spręsti, nepabėgom, tai yra sąveika socialinio klausimo su antivalstybinėm jėgomis, kurios tuo metu veikia Lietuvoje, pogrindis, komunistai. Parodoje eksponuojami Petro Kalpoko, Marcės Katiliūtės, Antano Samuolio, Veronikos Šleivytės, Stasio Ušinsko ir dar keliasdešimties kūrėjų darbai. Tačiau parodos kuratorių idėja – neakcentuoti konkrečius kūrėjus ar žanrų įvairovę, bet išryškinti, kaip jų darbuose atsispindėjo to metu tikrovė. Kiek svarbu menininkas buvo socialinio gyvenimo fiksavimas bei tradicijos ir meno modernėjimo santykis.
Visa tai atsiskleidžia daugiau nei 30 autorių darbuose dokumentinėje medžiagoje suskirstytoje į 4 dalis. Pradedant nuo tokio žvilgsnio į miestą, į gyvenimą mieste, socialinės įvairias patirtis ir aišku, čia atsiranda nemažai socialinių problemų, mąstant apie to meto miesto gyvenimą, na, nuo skurdo, priskurdžių priemiesčio gyvenimų, prostitucijos, socialinės nelygybės ir panašiai. Ir tada tai iš tokio nedarbo temos pereina į antrąjį skyrių, kuris labai svarbu šioje parodoje, tai yra, kuriame mes siūlome bent mažų tokių akies kraštelių pasižiūrėti į komunistinio pogrindžio dailiaus. Ir trečias pjūvis tai žvilgsis į provinciją, į socialinę atskirtį. Paskutinis skyrius skirtas trims jaunosios kartos menininkėms, kurios darbuose kalbėjo apie lyčių lygybės, emancipacijos, moterų darbo užmokesčio ir kitais socialiniais klausimais. Daugeliu tarpukario autorių rūpėjo visuomenės paraštėse ir paribiuose atsidūrusių žmonių kasdienybė. Paroda Nacionalinėje dailės galerijoje veiks iki vasario pabaigos. Eidamas 83-uosius sekmadienį mirė kompozitorius Mikalojus Novikas. Daugelis maestro dainų vadinamos lietuviškų estradinių dainų aukso fondų ir yra perdainuojamos iki šių dienų. Labas vakaras, gerbiamas kompozitoriau Novikai. Gerbiamas šviesus, griežtas, bet visuomet teisingas ir energingas, tokį atsimena kompozitorių Mikalojų Noviką pažinoja. Sukūrė šimtus kūrinių, ne kartą pripažino, kad dainoje svarbiausia melodija, kuri turi pasakoti, ir dažniausiai ne apie ką kitą, o apie meilę. Padarykit išvadas, visuomet įsimylėjęs. Įsimylėjęs ne tik kompozitorius, bet ir publiką, ne vieną kartą. Nuo 70-mečio kompozitoriaus kurtos dainos perdainuojamos ir dabar, ir to meto kolegos, ir jaunosios kartos atlikėjai neatsistebi šių kūrinių fenomenų. Dabar užduodu labai dažnai klausimą, ar šiais laikais mes vat, atlikėjai sukursim kažką panašaus, kas po 50 metų vis dar bus aktualu ir vis bus girdimas ir skambės visur aplinkui. Man su gera būtent kūriniu tai yra kažkokia magija, nes aš nežinau, kas turi, koks kodas turi būti įdėtas toj dainoj, bet tiesiog visi atsistoja, pradeda šokt ir nu, įvyksta tas kažkoks muzikos stebuklas. Profesionalūs darbai, iš kurio aspekto bepažiūrėtum, jie yra nepriekaištingi. Jis buvo puikus džiazo žinovas, tarp kitko puikiai skambino, džiazą improvizavo. Tas visas sugulė į jo dainų konstrukcijas, tokias nu, giluminės. Dėl to jos daug dainų tapo tiesiog standartais, jos yra lengvai aranžuojamos, jos mėgiamos vis naujos kartos. Jisai nerašydavo, nestampuodavo taip labai greitai, kad ten būtinai parašyti 20-30 kūrinių. Mažom priemonėmis gaudavo gerą rezultatą. Aplinkinius patraukdavo ir maestro asmenybė, ypač maikštumas. Žmonos lūpų dažais užrašiau tą melodiją. Neieško žodžio kišeniai. Ir humoras turėdavo labai puikų. Vat stovi kompozitorius, tas prie jo būtinai kažkas bus, nes jisai visą laiką kažką įdomaus pasako ir toksai visą laiką linksmas būdavo. Kompozitorius išleido 10 autorinių plokštelių, kasečių, o albumo Mikalojaus Noviko estradinės dainos tiražas 72-aisiais siekė net 100 000. Maestro buvo daugelio festivalių ir konkursų žiūri pirmininkas. 90-aisiais kompozitoriui suteiktas nusipelniusio meno veikėjo garbės vardas. Į LRT girdį kreipėsi Vilnietė pasipiktinusi darželiuose galiojančią tvarką vaikus guldyti pietų miego. Ugdymo ir sveikatos specialistai situaciją mato skirtingai. Apie tai išsamiai LRT portale. O sporto naujienas netrukus pristatys kolegė Dovilė Šeduikytė. Atkreipiame dėmesį, kad rytoj panorama anksčiau, 20 valandą. Malonaus vakaro su Lietuvos televizija. Labas vakaras. Kauno Žalgiris jau rytoj pradės dvigubą Eurolygos savaitę. Kauniečiai išvyko į Belgradą, kur rytoj laukia akistata su Cervena Zvezda. Išretėjusios sudėtie Žalgiris susidurs ne tik su įsibėgėjusia Serbijos ekipa, bet ir jos aršiais ir galiais.